Nu jo, aš vat nesenai visiškai čia vat ar girdėjau dabar galvoju, ar perskaičiau kažkur, kad žmogus laimingas ir motyvuotas tada, kada jam aišku. Bet aišku, ne tai, kad aišku, kas jis yra, nu koks čia laimingas, jeigu aišku, kad aš šiknius, ar bomžas, arba šlochas, nu ten koks nors, ne? Nemanau, kad tai irgi labai reikia viską paaiškinti, ką reiškia, bet jam aišku, kur jis eina. Ir čia klausimas iš ten. Maištas, daryti, nedaryti, veikti, neveikti, tai mano, nemano. O čia klausimas, nu čia 100% garantuotas, kad aš pataikiau į tą, ką noriu sužinoti. Dabar kaip tai pasiekti? Čia sudėtinga tema. Iš tikrųjų, aš dabar pats mąstau, nes tai yra sudėtinga tema. Aš iš tikrųjų susitaikiau su ta vidinė kova. Mano, nemano, daryk, nedaryk. Aš iš tikrųjų net niekada negalvoju, nes aš biškai praėjęs to tokio, kad protas, aš galiu protą nutildyti, jis man nelys. Iš vis nieko, galiu nutildyti, nu, į tą ar aną, man čia jokių problemų nėra, galiu visiškai algoritmiškai mąstyti. Tiesiog, nu, protų, at, man reikia protų. Man reikia pojūčių, jausmų, patinka, nepatinka, kartais irgi reikia to. Griežtai, kontroliuojant, apsvarstyti. Tai besąlygiškai, be jausmų. Kartais galiu išjausti, patiks, nepatiks, ar tai mane veš, ar tai mane 5 metus motyvuos, ar tas kelias, kuriuo aš eisiu, matyti viziją, matyti tą, vat. Nu, tiesiog, aš va taip darau. Aš negaliu sakyti, kokia jūsų tam tikra metodika. Metodika aš duodu čia. Plius dar kartą, neskubėkite, nu, taigi tik 3 mėnesiai, nu, tai duokit savo dar bent jau ten metus, pavyzdžiui, ne. Svarbu, kad, nu, nelaukite, savaime nieko nebus. Eikite į kitus kursus mano, eikite, važiuokite į šventės, važiuokite į stovyklas, kad palaikyti tą degimą, kaip mano draugas sakydavo, kad palaikyti jums reikia, nes viskas susimirš ir yra pas mane žmonių, kurie 3 kartus ėjo iš mokyklos. Nes eina, viskas gerai sekasi, viskas fainai, metai praeina, sako, nu man trūksta, aš vėl atgal grimzdu. Vėl ateina, paskui vėl ateina ir paskui stabilizuojas ir sako, nu jėga, viskas gerai. Viskas fainai, nu bet ir stovyklą nuvažiuoja, tarkim, nu, kad palaikyti tą, nes nuo aplinkosgi nėra tokios. Todėl aš vat, norėsiu, nenorėsiu, nu, kursiu tavo didelį tokį gigantišką projektą, kad visi galėtume būti aplinkoje. Taigi, aš darau taip, aš suprantu, kad manyje, nu, sakykime, čia nėra geras blogas, čia yra pasirinkimai. Tai vat, pirmiausia patarimas visiems, nemanykite, kad jumyse kovoja gėris su blogiu. Baltas vilkas su juodu. Ar ten velnias su dievu? Ne. Jūs nežinote, nes, nu gerai, pradžiai. Kas yra blogai? Blogai yra tada, kada atsitinka ne tai, kaip jūs norite, arba netitinka jūsų lūkesčių. Nu, sakykime taip. Tai vat jūs tada čia velnias mane pakišo, ne? Blogis nugalėjo, protas, kad tik galvoja protas, kad blogai. Ne, protas neblogai. Tiesiog protas yra protas. Protas, sakykime, materija, procesorius, kompas. Nu, šios žemės kūrinys. Jisgi kūniškas. Į sielą viskas tu jos nėra, čia ne šios žemės kūrinys. Nu, sakykime. Ir pas jūs nekovoja, paleiskit protą viską, pas jūs yra pasirinkimų kova. Un daryt, nedaryt, mano, nemano, tas. Viskas. Tai jūs tada bandykite tai valdyti, pažiūrėkite, pabandykite paklausyti, tai va tą vieną pusę visą laiką, a, vieną, du, 3 kartus, paskui kitą, 3. Tiesiog ieškokit savo metodikos, aš tai taip darau. Aš ir tą klausau, ir tą klausau. Aš taip klausau. Aš žiūriu, bandau, plius, jeigu yra sumaištys, aš duodu savo laiko. Tai man sunkiai buvo, nes vis dėlto noriu gauti atsakymą. Čia dabar, griežtai, va čia. O dabar kitaip save darau. Jeigu man kažkas uždega ugnis, aš okei, okay, be streso, diena dega, dvi dega, savaitė dega. Aš tada pradedu analizuoti. Paskui, kaip žinai, ai, neišėjai, čia sunku, okei, okay, klausau tave. Nu. Čia puiku, super, okei, gerai, bet aš vat, palaikau vidurkį, neutralumą, ką aš išmokinu, valytis nuo negatyvių, jo, energijų, emocijų, jo, jausmų. Ir taip po truputuką tas stabilizuojasi. Ir aš taip po mėnesio dainu iki kažko tai sprendimų ir man taip tampa aiškiau. Ir aš suprantu, kur aš linkstu pusę. Daryti, nedaryti. Vat aš taip darau. Nes kai kurie darbai, jie gali atrodyti maži, paprasti. Man irgi prasidėjo mokymų sistema visa nuo kažkokio tai ten pirmo konsultacijos už šokoladuką, aš juokauju, nuo pirmo video YouTube, kur, nu kodėl aš turiu rašinėti, kam įdomu bus. Nuo pirmo, kur pakvietė mane ten 20 žmonių salė, ten, va, pasakyk klausimus, nu ką žinau, kokius klausimus, nu viskas taip prasidėjo. Koks ten būtų, kokia man ten širdis pasakytų, kad čia mano koks ten gyvenimo pašaukimas. Aš tiesiog ėjau, dariau. Aš dariau, gyvenau, aš žiūrėjau. Nu kas man bus, kad aš nenueisiu? Nu nieko. Bet o kas bus, jeigu aš nueisiu? Irgi nieko. Nenoriu, tingiu, baisu, nedariau, nesąmonė. Bet tuo pačiu, bet energija yra. Ir aš va taip, tas, žinot, taisyklė, viskam sakyti taip.
O po to žiūrėsi, kaip bus. Aš viskam sakau taip, o po to bus matyti. O tai Panevėžį, kai mes važiavom, galvojom gyva nevažiuoti. Paskui dabar važiuojam. O žiūrim, laikas gaunasi, energija yra. O kodėl ne? Nuvažiavam, nu ir fainai. Ir žinai, kad sako, vieną žmogų ten padėk ir jau tu palaimintas prieš Dievą. Nereikia, kad ten 300 žmonių visus atvesti iš mokyklą. Kam? Nėragi to tikslo. Ir tikslas, nu, tam, kam reikia.